Quem comia ela? Sou curte. Laba. Coisinhas boia. És nobis que chlecas boa. Opa! What the fuck? Fala até só com o Lucia. Pulso. Ok. Oh, gato. Neko, gato. Neko. Dai ne deki video manęs. Kokį video? Atnešk dvai mitį. Bet tada dėsiu video. O, nu va, koks fainas. Ar girdėjai apie Enebą? Yes. Enebo.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti žaidimus geriausią kainą, bet ir parduoti savo nenaudojamą gaming amuniciją. Taip pat Enebo kiekvieną savaitę jums yra paruošusi įvairiausius išpardavimus, todėl nepamirštum reguliariai pračekinti jų svetainės, kad nepraleistumėte geriausių dealų. Be viso to, su kodu begėdis be e gausite papildomą nuolaidą savo pirkinių krepšelį. Visas nuorodos ir nuolaidos kodus rasite aprašyme, o dabar gerų žiūrėjimų. Anekdoto laukia iš jūsų. Anekdotas, kaip nušikau į kelnes. Prisišikai į kelnes? Nekreipdėmėsi, čia kažką paklydėliaus. Tu Mr. Begėdis? Aš Edvis. Labas. Labas. Dėjau kitį lat. Ne, tiesiog labai keista matyti ant pamyklės YouTuberį. Aš ne YouTuberis. Mare Begėdis, aš žinau. Ką geri? Kisieru. O, dar nuo kučių liko. Gali parodyti micių. No, God! Ačiū šį nuostabų pokalbį. Skanaus kisieliaus. Labas. Labas. Mano vardas Tadas. Kietai. O koks tavo vardas? Nežinau. Viktorija. Ilgai galvojai? Jo. Ar tu mes ir Begėdis? Ne, aš Tadas. Aš girdžiu save. Good. Oi. Nu. Pamiršau jo vardą. Tadas. Labas. Labas. Kiek metų? Čia Mr. Begėdis? Nublikstį nori išėjo, ok. Kas sėkingesnė? Galvau, pasigausiu šiandien ar ne. Ką pasigausiu? Tave. Tu tai kaip tu galėjai mane pasigauti, what the fuck? Aš niekam nesakiau, kad čia ateisiu. A, ką žinau, šiaip žinau, kažkaip atspėjau. Žiūrėjau YouTube ar laukiau, galvau, pagausiu ar ne, pasigavau po 3 valandų. Bye. Kaip sekas? Davai. Dabar jau galiu va pasirodyti. O kodėl pirmai negalėjai? Nes užknusą, visi pamato, panai rėkia. Mano dabar tavęs draugai ieško. Tai kai suras, tegul pasako, kad nuo tavęs. O kas tu toks? Aš, jų draugas. Tai labas, aš nuo draugo, tai man reikia vardu. Draugas. Supratau. Labas. Žinau, YouTube. That you could do. Aš YouTube, mačiau tavo YouTube. Gerai. Vatap, aš žinau tave. Aš irgi tave žinau. Nežinai. Viktorija Maturošačiūtė. Sveiki. Ar jūs nuo draugo? Taip, aš nuo draugo. Ar ten Putinas ant tavo sienos? Ten mano tėvas. Oi. Ar čia mes ir begėdės? Pala, galim pamokyti? Ne? Kaip miela. Labas vakaras, ponia Begėdė. Ar čia man daina buvo skirta? Taip. Oi, kaip ačiū. Jūs tikriausiai streaminate, ar jūs čia šiaip? Mes tikriausiai filmuojam video. Ant intro uždėk, ar čia? Būtinai. Čia feikas. Taip. Pagarsink, pala. Pajunk masę. Junk masę! Pagarsink ir pamatysi, kaip tiesi nuostik. Čia feikas. O, kemšė, ne? Jau kisilio tuos gumuliukus dabar valgai, ne? Ne, aš valgau. Tai yra kepsnys ir bulvių košė? Jo. Ja. Nice, matai, kaip atspėjau. Tu kodėl nekramtai? Nepaspink. O, labas. Labas. Kaip sekas? Normaliai, kaip tau. Panašiai, kaip ir tau. Taip, panašiai normaliai, ne? Labas. Labas. Tu nuo draugo? Jo, nuo tumo. Jau antras. Yes. O, matai vardą išdavė. Jis pats nesakė, tu pasakė. Moteris. Jo, perlutė. Sukramtėjai?
Jo. Gerai. Ar tu filmuoji video? Jo. Taip ir galvoju. Tu feikas? Jo. Pasakyk labas. Labas. Oh my god. Mislė trečiukui. Ką valgo vabalas, pamatęs tris dilgėlės? Suvalgo. Teisingai. Привет. Привет. Я Антон. Меня зовут Валдас. Я люблю... Ты из Литовос из карту гиржу, нас того Вардас Валдас. Ой, мэс гей. А шерги? Эй, нам факиндес. Притяли, чувас гуль. Сутикал ду того другус, венас ищу издави того Варда. Коркс. Курис. Антрас. Ай, на сал. Лабас вакарас, мочите. Кэп гивянат? Kodėl jūs filmuojat savo mamą, močiutę, tetą, nežinau. Begėdė! Ola, begėdės. Zdarovo, malonu susipažinti. Labas. Kaip sekas streamini? Filmuoju videką. Prašau, gali manęs nedėti. Kodėl? Nežinau. Tai aišku, kad gali įdėti mano mielas draugė, tavegi subscribinu. Oi, kaip ačiū draugėliu, geriausias mano. Šitą subscribinu gal nuo 8 metų. O kiek tau dabar? 12. Rytai? Tau 12? Jo. Ne, ne, man 14. Atrodo kaip šiam 5. Nu, alio. Nu, alio. Malonu, Lukai. Aš būsiu Donatas. Kaip šiaip sekas? O biškiai, kaip tau? Nu, dabar normaliai. Dabar jau normaliai, ne? Jo, nes pateiksiu video. Ką tu Sėdžiu, su tavim kalbu. Dročiai. Čia to ir atėjo tėjo meglę, nuogų pimpalų pažiūrėti. O, zdarova, ką tu begėdė? Labas, nieko, ką tu? Nieko, atsimeni su šovė, mes tu M5M distinktyvę video, karo čia dar aš buvau. Kurį? Blemba, ten su to mėlynu mersu. Ten, kur pavokt bandėm? Jo, nu, ne, nepavokt, mėlynas mersas buvo, jūs nuvežėm į lokaciją, jūs, karo čia, ginklų, jūs pabėgo ten kažką, nu ten tai fun buvo, seniai, tikrai fun, karo čia. Dėkui tau, karo čia. Ne, ir už ką. Sveiki. Oik tu na, Ei, family friendly. O, tavo kamerą pirmai žiūri lagino, dabar nelagino. Kodėl aš save kečiu taip žiūri? Nežinau, ką sakyt. Tikrai mumis į klasį pavydėjęs. Gedi, Lukai. Nu. Dai, nedėk mano vardą. Blamba, draugas duchas, aš jau dabar pasakysiu. O tai koks tau skirtumas? O tu pats iš jūs montuoji savo video? Šitą montuosiu pats. Pigus. Skambina čiuvelis į raketų bazę. Mr. Begėdis. Mr. Begėdis. Dabar aš filmuoju ir tu būsi tame video. Eina, bazaras? Bazaras. Paspausiu unskrybę. Nu jokia. Nu jokia. Pažinčių ieškai? Jo, ne. O aš turiu klausimą. Esu pasiruošęs juos atsakyti. Kiek vertini nuo 1 iki 10 mano draugė kisielių? Leitokai kramto, tai atmetam du balus. Tai daugiau net 8. Dėdė. Čia Dreamas. Aš šokiruotas. Aš irgi. Kuris tai man matytas? Jis ne YouTuberis. Klaugas pasitrauksiu, jeigu laivas. Blogiau, ne laivas, video filmuoju. O tai kokia esmė? Esmė. Video. Padaužyk stipriau, gal tada leis. Palauk, ką padaryt, kad patekome į video. Mesk į sieną. Ne, jokauju, ne mesk. Norim į video labai. Ja. Tai pasibūt, ne. Papasakokit anekdotą tavo. Boring. Einu į followinkit begėdžio Instagramą. Bulvė. Instagramą. Sėkit begėdžio Facebook'e. TikTok'us laikinkit. Nenori padaryt video, kaip Mitsu nudažai mėlynai. Blue is back. Davai, apie ką nori pasikalbėt? Apie mergas. O, tai mes jau šiandien sutikam, žinai, ten. Oh, no, kringė. Šitą norėjau paklaust, o tu gelsi bedvorsų video dar kažkada gyvenime? Nes man tai labai patiko. Galbūt, galbūt, galbūt. Tai kur tu dingęs buvai? Žiūrėjau tavo vidose. Taip ir galvojau. Maladėt, kaip tau sekasi. Normaliai, kaip tau. Mane irgi puikiai. Tu man pasakyk, kaip tu pasiekei 105 000. Aš pats seniai neįsivaizduoju kosmosas kažkoks. O tai kiek tu laiko YouTube'ine? Nu, aš YouTube'inu nuo kokių 2014, taip rimtai pradėjau YouTube'int, va dabar, va šitą sesiją, tai prieš metus. O tai tavo vardas begėdus. Shut your stupid! Ai, žinai ką, aš tikiuosi nefilmuoju video.
Ne. Tikrai. Beveik 6%, kad filmuoju aš video. Nes tu kartus matėmės ir tu praskipini mane. Nesmangi. Ok, užteks paskutinis. Jesus Christ. Nes mano bandai lakuoti, aš turiu mašvarą.